Sveiki, krepšinio laida Ginčas, jūsų ekrane, Rūtenis Pulauskas, Kęstas Rimkus, Donatas Rubinas, kalbame apie Kauno Žalgirio komandą, kuri patyrė jau trečią pralaimėjimą iš eilės Eurolygoje. Toks reiškinys buvo neįprastas praėjusio sezono, Žalgiris tokios serijos neturėjo ir dabar su trimis pergalėmis šešiais pralaimėjimais Žalgiris užima dešimtąją vietą turnyro lentelėje. Taip pat neįvyktas ir namų arenos prakeiksmas, Žalgiris vis dar negali laimėti namų arenoje. Kita vertus, Šarūno Jasikevičiaus šita statistika nejaudina, jam kol kas dar neskauda dėl to, kad Žalgiris namie nelaimė ir jo ta situacija turnyro lentelėje negazina, nes jis turi kažkokį labiau ilgalaikį tikslą savo akise. Bet vyrai, ar jūsų situacija turnyro lentelėje nejaudina, ar dar nemetas spausti panikos mygtuko? Ne, iš tikrųjų, dar nemetas yra galvoti apie tai, kur tu esi, ar tu jau esi atkrintamųjų varžybų. Aš tik dar priminsiu vieną detalę, kad ne viena naujo formato Eurolygos komanda pradėjusi sezono 3-6 nepateko atkrintamąsias varžybas. Aišku, čia yra tik statistika, tai yra istorija, ir ta istorija dabar labai trumpa, bet vėlgi, tas startas kartais gali turėti įtaką. Aš atsiprašau, įsiterpsiu, manau, kad Šarūnas Jasikevičius jaudinas ir ko gero nerimauja. Galbūt tik tai jo povyza tokia, ar ne, jisai bando kažkiek tai nuslupinti tą padėtį žodžiais. Bet nemanau, kad jam patinka ta situacija, ar ne, ir visiškai nejaudina. Gal tik tai pralaimėjimai po vieną tašką, jie labai slegia iš tikrųjų tą tokią, sakyčiau, psichologinę būseną formuoja, kur neužtikrintumas. Bet jeigu pasižiūrėti, kiek reiks pergalių, tai aš galvoju, kad su 50% laimėjimu gali eiti drąsiai į atkrintamąsias ir pasiskaičiuokim, kas liko Žalgiriui, tai yra Milanas, Darušafaka, Bayernas, Maccabi ir Gran Canaria. Tos komandos, kurios yra tikrai pagal Žalgirio galimybės yra įmamos ir apie tą patį Olympiakosą galim sakyti, kad irgi tikėtina, kad Žalgiris gali jį apsilošti. Taigi sudėjus po pirmo rato, jeigu mes turim 8 pergalės, situacija yra tikrai gera ir kontroliuojama. Man irgi atrodo, kad atėjo tas kertinis mėnuo, turbūt prisimenam, kad ir praėjusį sezoną Žalgiris žaidė taip plius minus, pergalių pralaimėjimų skaičius buvo panašus. Ne, kai atėjo, Žalgiris pradėjo. Kai atėjo gruodis ir per gruodį buvo iškovotos 5 pergalės iš eilės. Ir Žalgiris tada užsirito aukštyn. Ir galvoju, kad dabar klostosi panaši situacija, kai Žalgiriui ateina, kaip Rūtenis minėjo, silpnesni varžovai, tik tai iš 6 likusių pirmojo rato kovų, turbūt kertinės bus ateinančios 2, aš galvoju, su Milano namuose ir namuose su Olympiakosu, kurios irgi stovi, jos turi daugiau pergalių negu Žalgiris, jeigu Žalgiris įveik šitas komandas, tai man atrodo, kad mes vėl grįžtame į lenktynes dėl atkrintamųjų varžybų ir iš tikrųjų galim netgi pakartoti panašią seriją, bet aišku, tam reikia įveikti Milaną Olympiakose. Galvoju, jeigu iš 6 likusių pirmojo rato rungtynių laimėtume 4-5, daug dieve, gal net ir 6, mes esam visai tada geroj pozicijai. 7-8 komandos ribose galutiniam taške mes turėtumėm taip ir išsilaikyti, taip preliminariai. Bet Kestai, aš galvoju, kad nelabai gerai, kad tokia komanda kaip Būtičinas įsikovoja pergalės prieš CSKA ir lygtai sudaro dar papildomą konkurenciją Žalgiriui išlipti iš tos, sakyčiau, zonos, kur nuo 9 iki apatinės vietos yra komandos. Žymiai geriau, kad tos komandos, kurios viršuje, jos rinktųsi pergalės iš tų vadinamų outsiderių. Žalgiriui tai būtų palankiau. Aš kovoju, kad Būtičinas gal nepasitęs. Aš manau, kad Būtičinas yra maksimum 6 pergalių komanda šį sezoną. O kalbant apie Žalgirį, man atrodo svarbiausia, kad Žalgiris yra geresnis negu dabar yra jų rezultatas. Ir tos atkaklios rungtynės rodo, kad komanda yra labai arti pergalės. Žaidimo lygis yra tikrai pakankamai neblogas. Tos klaidos, kurios dabar yra Žalgirio žaidime, iš esmės tai yra, nežinau, galima pavadinti plano nesilaikymo klaidomis, kurios tikiu tikrai bus išgyvendintos. Ir dar yra tik tai lapkričio mėnesio, prasidės gruodis ir manau po truputį pradės formuotis tą komandą ir prieš sezoną dar teko kalbėti su keliais žalgiriečiais ir jie sakė, kad šitie žaidėjai, nu jie atėjo tikrai visai neblogi, bet ko gero iki kokių naujų metų mums tikrai reikės susikliuoti, kad mes galėtumėm rodyti tą gerą brandų krepšinį. Ir manau, kad būtent nuo tada ir galėsim pamatyti tas tikrasias Kauno Žalgirio galimybės. Svarbiausia, kad Žalgiris dabar yra arti ir kiek teko kalbėti su žaidėjais, su kuriais jau Žalgirio komanda yra žaidusi prieš tai šį sezoną, tai jie sakė, žinokit, nu, nėra jokių abejonių, tai yra Žalgiris yra top 8 komanda be jokių klausimų. Ar tai yra tik laiko klausimas, kada Žalgiris pradės kilti. Aišku, 3-6 ir niekad negali žinoti, gal kokia trauma, gal dar kažkas ir gali tie planai, tas
tas statusas, kur tikrai, tikrai kilps, kaip, kai, tarkim, yra su perspektyviai žaidėjais, ar ne, kartais ir lieka, žinai, perspektyvus tie žaidėjai. Gali visko būti, taip kad 3-6 nėra idealus variantas Žalgiriui startuoti taip Eurolygos sezoną, bet manau, kad tikrai keisis viskas į kitą pusę. Bet aš jūs noriu paklausti, o kaip pakeisti tai, kas buvo pernai, kada tu žaidi lygias rungtynės ir pernai tu išlipi plus vienu tašku, plus dviem, o šiemet tu 3 rungtynės tiesiog pasileidi. Ką jūs galvojate apie tai? Iš tikrųjų, tai praėjusią sezoną Rūtenis gerai pastebėjo 9 mačai, kai Žalgiris baigė savo rungtynės nuo 1-5 taškų skirtumo. Ir iš tų 9 mačų Žalgiris laimėjo 7. Šį sezoną yra kitaip, ar ne, mes daugumą rungtynių, kur lemia mums sekundėm pralaimėm, netgi žiūrėjau, kad iš 6 pralaimėjimų 4 buvo patirti tada, kai Žalgiris laimėjo pirmus 2 kėlinius, bet pralošė antrą pabaigą, reiškia kažkaip apsikeitė tas santykis. Galvoju, ką jūs galvojate, kodėl Žalgiriui trūksta tų rungtynių pabaigoje, nežinau, čia galima šaukti sėkmę į dievus kažkaip tai kreiptis, ar na, į sporto psichologą. Manau, kad Šarūnas Jasikevičius teisingai pasakė, kad nebūtina prisižaisti iki tų lemiamų minučių. Kaip tik jau klausiu, ar tai žudiko instinkto kažkokia trūksta komandai, sako, ne, mes turim vykdyti planą likusias 39 minutės 45 sekundės, kad nereikėtų prisižaisti iki pasimnė metimo situaciją. Taip, bet visada gali rinktis, kai žaidi su Realu, Barcelona, Fenerbahce. Tai nereiškia, kad negali rinktis, tu tiesiog darai per daug žaidimo plano klaidų, kurios priveda prie tokios situacijos, kur turi žaisti iki lemiamų metimo. Manau, kad Žalgiris laiku tikrai išgrynins tas savo klaidas, kurias dabar daro. Ir kalbėta daug kartų apie tą garsiąją dešinę ranką, anksčiau būdavo bonusų situacija. Manau, tai yra laiko klausimas ir tikiu, kad šitie žaidėjai turėtų įsisavinti tuos dalykus. Ir Žalgiris atrodys solidžiau ir galbūt tų rungtynių pabaigų nebepreiks tiek daug atkaklių. Ja, bet aš visgi prisimindamas pernykštį sezoną, nori nenori prisimenu Keviną Pangosą, kuris buvo vienas iš reikšmingiausių veiksnių visose tavo paminėtuose kestai tose laimėtuose rungtynėse, kur pasimdavo žmogus kamulį į rankas ir tu žinodavai, kad bus iš tikrųjų sukurta kažkas tokio, kas atneša rezultatą. Šiandien mes galim kalbėti apie įžaidėjus, kaip apie labai gerus, ką mes ir minėjom, bet ar jie rungtynių pabaigoje iš tikrųjų padarys tai, ko nori treneris? Aš abejoju. Antras dalykas, mes pernai turėjome X-faktorių, Edgarą Ulanovą, kuris buvo labai nenuspėjamas, tai galėjo žaisti ir paustę, galėjo pataikyti dritaškius. Nėra blogijo labai tie rezultatai šiemet, pasižiūrėti statistiškai. Rezultatyvumas vienu tašku galbūt tik tai sumenkęs yra, bet akivaizdžiai žmogus yra dar ne tas, koks buvo pernai. Ir turėjom trečią lyderį, Paulių Jankūną, kuris ypatingai žaidė gerai pirmąją sezono dalį. Šį kartą jam kažkiek trukdė ir traumos, ir jo rodikliai yra smuktelėje. Bet man įdomu, labai norėjau paklausti Rūtenio, nes mes jau su Kestu kalbėjome Eurolygos dienoje apie Edgarą Ulanovą. Ar jis toks prastas? Ar jis toks suprastėjęs lyginant su praėjusiu sezonu, kaip atrodo iš Šarūno Jasikevičiaus kalbos, nes seniai teko girdėti, kad Žalgirio treneris taip viešai kalbėtų neigiamai apie savo kažkurį auklėtinį. Tai aš ir skaičiais pailiustravau, kad jis nėra toks suprastėjęs kaip pernai, bet prisiminkim, kas buvo su Edgaru Ulanovu prieš sezoną. Jis pasirašė du kartus, nežinau net skaičių, didesnį kontraktą. Klausimas, ar jis galėjo žaisti du kartus geriau, niekad jo išaugo kontraktas, bet spaudimo tam žaidėjui atsirado nemažiau kaip du kartus daugiau. Iš jo reikalauja, na, kaip iš, sakyčiau, vieno brangiausių legionierių, kuris atvyktų čia, kaip Brendonas Deivisas ir kuris darytų rezultatą. Bet Edgaras Ulanovas ir nebuvo tas toks ryškus žaidėjas ir mes visada klausdavom, o kas būtų su Edgaru, jeigu jis išvyktų žaisti į ūsienį. Štai taip pasižiūrėkime, kaip atrodytų Edgaras Ulanovas žaisdamas bet kuriam kitam Eurolygos klube, kaip jisai žaidžia šiandien Žalgiryje. Antras dalykas, aš galvoju, galbūt kažkas tai truputėlį ir su žmogaus energija su jo fiziniu parengtumu, kur na, pernai mes matydavom beveik kas antrose rungtynėse po bloką, kurį na, galim įvardinti kaip labai geros fizinės būklės rezultatą. Šiandien mes to neturim. Nulis blokų tose grafose, kur žymimi blokai. Tai aš galvoju, kad žaidėjas yra galbūt ir sulėtėjęs, galbūt ir psichologiškai šiek tiek išvargęs. Priežasčių suprasti labai labai sunku, neįlindęs nepasakysi. Ką jūs galvojate apie Žalgirio žaidėjo apskritai psichologiją, kai buvom praėjusi penktadienį po Žalgirio tų karčiai pralaimėtų rungtynių, atmosfera, rūbinėje ten buvo visi kaip skradžiai žemė,
būtų norėję išnykti kaip dūmas ir, nu... Bet kestai normalu turbūt, kai tris rungtynės išėlės, tu pralaimėjai paskutinėms sekundėms. Aš nesitikiu jokio kito vaizdo matyti, kai tu tiesiog negali laimėti tų paskutinių sekundžių rungtynių ir dar namie. Kaip jis įsivaizduoja, kaip išėjti iš tokios būsenos, ar laimėti. Yra paprasta... Laimėti ir išėjimė. Aš turiu pusiau tokį, galbūt, komišką pasiūlymą. Prisiminkim prieš du metus rungtynėse Žalgiris CSKA, Šarūnas Jasikevičius likusi iki rungtynių pabaigos, keliom minutėm gauna antrą techninę pražangą ir turi palikti aikštelę. Atsistoja Darius Maskoliūnas, kuris iš esmės nieko nekeičia, bet leidžia žaidėjams žaisti taip, kaip jie gali. Ir iš to situacijos žaidėjai sukuria pačią turbūt įdomiausią, gražiausią pabaigą, kur už save tikrai pajėgesnė komanda sugeba įveikti, apsigindami ir puldami, pataikydami bet kokius metimus ir ištraukdami pergalę. Tai mano tas, sakyčiau, pusiau linksmas pasiūlymas, gal Šaras galėtų rungtynių pabaigoje sėsti, kada taškas į tašką ir stotis Maskoliūnas ir truputėlį leisti ir duoti daugiau erdvės ir laisvės, kad ta psichologinė įtampa, kiek galima, daugiau pasitrauktų į užribį. Iš tikrųjų, tas psichologinės įtampos faktorius yra labai įdomus, nes kad pernai, kai Žalgiris turėjo daug tokių atkaklių rungtynių, Kesas jau paminėjo tą statistiką 7-2, tai Žalgiris daugumą tų rungtynių laimėjo ir Vasilijus Mičičius, su kuriuo teko kalbėti, sakė, kad tos pergalės, ankstyvos pergalės paskutiniam sekundėm labai padėjo komandai susiklyjuoti, patikėti vienas kitu ir patikėti treneriu. Dabar rezultatas yra 3-6, treneris vis dar yra labai reiklus, daug reikia, daug šaukia, kelia didžiulę tą įtampą ir stresą. Įdomu, kaip žaidėjai sureaguos, jeigu tas pergalių skaičius greitų metu nesikeis ir labai nešaus į priekį, jeigu Šarūnas Jasikevičius toliau liks toks pat reiklus, tarkim, Edgaro Ulanovo atveju, ar Edgaras ilgai patemsa tokį psichologinį krūvį, kur jis yra skalpuojamas aikštėje, jau pradėjo ir spaudos konferencijose girdėtis tie visi Edgaras ir karai. Įdomu, ar tai gali turėti kažkokios neigiamus įtakos. Čia vyrai reikia Pauliaus Jankūno aikštelėje, kuris sugeba tą kritiką suvaldyti. Ta fona, kuris yra daugiau galbūt psichologinis, kada iš tavęs reikalauja šiek tiek grubiau ir įsakmiau, atmušti ir priimti informaciją, kuri reikalinga būtent apie žaidimą. Tai Paulius Jankūnas yra puikiausias moderatorius aikštelėje, kuris sugeba žaidėjams, vėlgi surinkus juos į krūvą, pasakyti, vyrai padarom tą ir tą, ką sako treneris, atmeskit visą tai, kas yra emocijos ir priimkit tai, kas yra žaidimas. Aš irgi manyčiau, kad Paulius Jankūnas būtų gal ir geresnis psichologas, negi už tos ryties profesionalą, bet gal jūs turite kitą nuomonę, ar Žalgiriui galėtų praversti koks nors sporto psichologas, jų yra keli? Na, nežinau, lakrytį turbūt nepakviesi sporto psichologai, komandaris nepradės keisti kažkokių dalykų, tai turi būti ilgai klubė. Na, viskas yra įmanoma, tikriausiai tik tai, kad tai, aišku, kad tai būtų nepažįstamas psichologas ir galvoju dar tokiai komandai, kur treneriai yra pakankamai kieto, griežto charakterio, tikriausiai būtų sunku užleisti vietą nepažįstamų žmogui. Ja, tik tai belieka prisiminti labai seną istoriją. 99 metų Žalgirį, kuomet buvo laimėta Eurolyga, kur treneris Jonas Kazlauskas, išvykas, buvo paėmęs Rolandą Kazlą, tuo metu vienas žymiausių komikų, kuris padėdavo žaidėjams keliaujant į rungtynes šiek tiek atsipalaiduoti, nebent tai galėtų ir padėti. Turbūt reikia padėti ir tai, kad komanda galbūt būtų vieningesnė, galbūt neieškotų kaltų, nekeltų įtampos viduje, nebandytų suversti kalties vienam žaidėjui, kitam žaidėjui ar treneriui. Ir vis dėlto Žalgiris yra žiauriai arti ir galbūt reikia žvelgti tai, kad komanda progresuoja. Tas pats Derikas Voltonas žaidžia sezono mačą, nors gerai, ne taškai yra svarbiausias jo arkliukas, kurio reikia Jasikevičiui, bet jis užtikrintai vadovauja komandui. Ypač džiugu dėl Marijaus Grigonio, kuris irgi atrodo pakėlė didžiulę tą psichologinę įtampą, tikimas tas į Šaro sistemą. Šaras ten yra žiauriai reiklus. Ir Grigoniui tokio charakterio žaidėjui nėra lengva žaisti pas tokį trenerį, taip kad vis yra tų dalelių, kurios po truputį šauna į viršų ir tas dar faktas geras, kad Žalgiris žaidžia labai gerai išvykose, tai reiškia, kad tas pralaimėtas rungtynės namuose, kurias dabar pralaimėjo Kauno Žalgirį, Žalgiris namie, gali būti, kad išvykose mes tos taškus kažkiek galėsim atsimesti, susibalansuoti tą situaciją turnyro lentelėje. Taip kad yra tų kibirkštėlių, kurias teikia nemažai pozityvo žiūrint į priekį ir atrodo tikrai viskas yra labai netoli. Aš pagalvojau, kad pildant Rutenio temą, kad galbūt šiuolaikiniai humoristai, koks Mantas Stonkus, Mantas Katleris galėtų prisidėti keliaujant prie žalgiriečių, bet pirmiausia, kad tai reikia, jie ir sėdi šiaip rungtynėse namuose, vat namuose mes kol kas nesugebėjom laimėti, gal juos reikia paslinkti arčiau Žalgirio suolų, nežinau.
Ja, man atrodo, kad čia toksai, na, pusiau ir komiškas yra pasiūlymas, bet svarbiausia turbūt, kad yra sistema veikianti, žaidėjai jai gerai adaptuojasi ir pagalvokim, kas būtų, jeigu Žalgiris tas tris pralaimėjimus paskutinius būtų pavertęs pergalėm. Tada mes vėlgi skraidytumėm padebesiais, sakytumėm, kad įvyko dar vienas didelis persilaužimas ir psichologijoje, negana to, kad sistema veikia, ir turbūt svaigtumėm jau apie finalinį ketvirtą šiandien. Dar per anksti. O nuo tos situacijos, nuo to beveik spaudimo panikos mygtuko iki euforijos, realiai skiria tik vienas metimas. Tikrai, labai patiko Aleksandro Džikičiaus interviu po rungtynių, kai nugalėjo Baskonė ir sako, tai ką aš dabar geras treneris, nes mano auklėtiniai įmetė 21 tolimo metimą. Taip kad Žalgiriui trūks nedaug, bet laikas laimėti, nes kitaip mes svajosim, galvosim apie tą gražų Žalgirį, koks jis turėtų būti, bet per pergalių nebus jokių grožybių. Rūtenis Pulauskas, Kestas Rimkus, Donatas Rūbinas, tai buvo laida Ginčas. Mūsų epizodus galite rasti portale 15.lt ir YouTube kanale.